Gerą dieną visiems. Jūsų dėmesį 29 Liepos dienos trumpos žinios. Jas skaito Aldis Ramanauskas. Kaip jau skelbėme, Bačiulio ir Ramanausko laidoje sekmadienį JAV valstybės sekretorius Mike Pompeo perskaitė raktinę kalbą apie pokyčius JAV bendravimo su Kinija strategijoje. Kalba, kurios perskaitimui simboliškai buvo pasirinktas Richardo Nixono atkūrusio santykio su Kinija centras, daugelis analitikų lygina su garsiaja Fultono kalba, kuri laikoma oficialia šaltojo karo pradžia. Rekomenduojame įdėmiai perklausyti ne tik šią kalbą, bet ir kitas tris šios serijos kalbas, kurias perskaitė Trumpo nacionalinio saugumo patarėjas Robert O'Brien, federalinio tyrimo biuro direktorius Chris Ray ir generalinis prokuroras William Barr. Minėtos kalbos susilaukė tiek plataus palaikymo, tiek ir aršios kritikos iš demokratų stovyklos ir įvairių interesų grupių susijusių verslo ryšiai su Kinija, pavyzdžiui, iš think tanko Council on Foreign Relations. Dalis šių grupių tikisi, kad jei prezidentu bus išrinktas Bidenas, bendravimas su Pekinu atšils. Vis dėlto panašu, kad JAV politinėme elite yra susikaupęs didelis nepasitenkinimas Kinijos veiksmais, atvirų špionažų, ardomąją veiklą JAV ir kitose valstybėse, ekonominių merkantilizmų be taisyklių, agresyvę užsienio politiką ir kitokių nedraugiškų kišimus į Amerikos reikalus, todėl vargu ar santykiai su šia valstybė grįš į iliuzijomis apie vaisingą bendradarbiavimą paremtą modus operandi.